Elektrum siūlo bene geriausią elektros kainą. Palygink ir įsitikink valstybinės energetikos reguliavimo tarybos elektros kainų skaičiuoklėje. Labas, su jumis sveikinasi Dominikas. Šiandien yra 712 karo diena. Aš tikiu, kad nenorime skaičiuoti tų dienų, todėl labai skatinu surinkti savo telefonuose 1485. O dabar pradėkime žinias. Nors oro sąlygos apsunkina žvalgybos ir artilerijos darbą, kontaktinėje linijoje verda kovos. Pastarąją parą įvyko 78 susirėmimai. Sudėtingiausia situacija Avdijivkoje. Okupantai iš visų pusių, negailėdami nei žmonių, nei metalo, braunasi miesto link. Iki pagrindinio logistikos kelio driskiams liko 1,5 kilometro. Mūšio linija Bachmuto kryptimi taip pat labai dinamiška ir kai kurios pozicijos per vieną dieną pereina iš rankų į rankas. Tačiau ukrainiečiams pavyko atsikovoti kai kurias teritorijas. Analitikai sako, kad rusai rezerve turi dar 60 tūkstančių mobikų, kurie galėtų realizuoti chuilo fantazijas fronte. Tačiau iš jų tik 20 tūkstančių aprūpinti ginklais. Daugiausia rezervo sutelkta pietų pajėgų grupuotės operatyvinėje zonoje, kuri atsakinga už Bachmutą ir Avdijivką. Forbes kalba, kad okupantai susiduria su problemomis dėl karinės įrangos. Pasak jų, praradimai per mėnesį artėja prie 400 vienetų šarvuotos technikos, o tai yra 5 kartus daugiau nei pastaraisiais metais. Forbes analitikų vertinimu, tokiais tempais naikinant techniką, rezervų Rusijai pakaks 6 mėnesiams. Vis dėlto kitų JAV karo ekspertų teigimu, ruski teroristai ginkluojasi puikiai, nes karo eigoje jau įgudo naudotis tobulesnė technika bei susirado krūvino karo draugelių. Vis dėlto, kad sapams kartais puikiai pasiseka naikinti savo pačių techniką. Nepaprastųjų situacijų ministerijai priklausantis sraigtasparnis Mi-8 įlūžo į ledą Onegos ežere. Geros žinios pasivėja po praeitos savaitės atakos Balbeko aerodromui. Smūgio metu, kurio kacapų teigimų nebuvo, denacifikuotas generolas Aleksandras Tatarenka. O štai iš JAV gerų žinių vis dar nėra. JAV Senato sekmadienį pristatytas ilgai lauktas susitarimas, kuris apima ir 60 milijardų paramą Ukrainai, respublikonų buvo įvertintas skeptiškai. Atstovų rūmų pirmininko Maiko Johnsono nuomonė, jis pasmerktas žlugti. Tuo tarpu Volodymyras Zelenskis prisipažino, kad galvoja ne tik apie Zalužno pakeitimą, bet ir apie visos šalies vadovybės krypties pertvarkymą. Šaltinių teigimu, Damoklo kardas pakibo ir virš ginkluotųjų pajėgų generalinio štabo viršininko Serhijaus Šaptalo galvos. Šiandien Zalužnas pasidalino nuotrauką su prierašu. Mums dar bus labai sunku, bet tikrai niekada nebebus gėda. Ir skilties pabaigai palikome deserčiuką. Nižnij Novgorode Rusijoje sprogo centrinio šildymo vamzdis. Artimiausių metų dalis gatvių virs puikia čiuožykla, nes laukia gaivinantis -18 laipsnių šaltukas. Čiuoški, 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 nepaslyski, nepaslyski. Tęsiasi Izraelio atakos Gazos ruožo centrinėje ir pietinėje dalyse. Praėjusią parą nukauta 10 teroristų. Al-Shati pabėgėlių stovykloje kariškiai aptiko grupę smogikų, kurie ketino gabenti ginklus. Ji eliminuota tiksliniu oro smūgiu. Hamas kontroliuojama sveikatos ministerija sako, kad dėl Izraelio veiksmų šiąnakt žuvo mažiausiai 128 žmonės. Dauguma jų – moteris ir vaikai. Izraeliečiai aptiko vieną iš pagrindinių bazių, kur Hamas teroristai treniravosi spalio 7-osios išpuoliams. Bazėje taip pat buvo aukšto rango teroristų biurai, raketų saugyklos ir tunelių šachtos vedančios į požeminius labirintus. Įtampa auga prie šiaurinės sienos su Libanu. Izraelio naikintuvai vėl atakavo Hamas sąjungininkų Hezbollah vadavietę pietuose. Be to apšaudytas Irano remiamos grupuotės stebėjimo postas. Izraelio kariuomenė prie šiaurinės sienos permetė jų 3 divizijas. Amerikiečių pajėgos sekmadienį Jemene sudavė kelius smūgius Irano remiamų Jemeno hučių pajėgoms. Jų metu smogta 5 raketoms, paruoštoms atakuoti sausumoje esančius objektus ir laivus Raudonojoje jūroje. Be to, JAV pajėgos prie Jemeno krantų numušė 8 dronus, dar 4 sunaikino ant žemės. Smūgių gavo ir kitos teritorijos.
JAV naktį pradėjo atakas į 85 taikinius Sirijoje ir Irake, reaguodamos į praėjusį sekmadienį bepiločio lėktuvo ataką JAV karinėje bazėje, per kurią žuvo 3 kariai. Irako premjero atstovas sakė, kad tai yra jų suvereniteto pažeidimas, o JAV smūgiai atneš pražutingų padarinių. Tiesa, atakuota dar viena jungtinių valstijų bazė. Sirijos rytuose per drono ataką JAV bazėje Al-Omaro naftos telkinyje žuvo 6 kurdų vadovaujamų Sirijos demokratinių pajėgų kovotojai. Dar maždaug 20 buvo sužeista. Atsakomybę prisėmė Irako islamiškojo pasipriešinimo judėjimas. Derybos dėl paliaubų ir įkaitų kol kas stagnuoja. Joms trukdo nesutarimai tarp Hamas vadovybės Gazos ruože ir jos politinės vadovybės išeivijoje. Hamas politinis lyderis Yahya Sinwaras yra pasirengęs sutikti su 6 savaičių pertrauka kovose ir apsikeitimu įkaitais. Tačiau Hamas politinė vadovybė esanti užsienyje reikalauja daugiau nuolaidų ir nuolatinių paliaubų. Oi, savaitgaliukas, socdemai susirinko į partijos konferenciją, kurioje nuspręsta žiniasklaidą pradžiuginti nemenku kiekiu klikbaito. O jei tiksliau, jie šokiravo politinę padangę savo sprendimais. Pirmą kartą nuo 98 socdemai neturė savo kandidato kovoje dėl šalies vadovo posto. Vilija Blinkevičiūtė sugalvojo geriau europarlamentarės alga nei garantuotas pralaimėjimas prezidento rinkimuose. O juk tie, kas niekada nebando, niekada ir nepralaimė. Trys pagrindinės valdžios nesusišnieka tarpusavį, turiu omeny ir konservatorių partiją valdančiuosius, turiu omeny vyriausybę ir prezidentą, tai mes priėmė mūsų partiją rekomendaciją remti prezidento rinkimuose dabartinį prezidentą Gitaną Nausėdą. O jei teisingai supratau, tai jie rems Nausėdą, nes jis nesusikalba su valdančiaisiais. Nausėda, aišku, labai laimingas. Jis dėkoja socdemams sakydamas, kad jie rodo norą dirbti kartu, o ne konfrontuoti. Akivaizdžiai planuoja, kad jis laimės prezidento rinkimus, o socdemai Seimo. Nors tai yra partijos pozicija, atskiri nariai nėra patenkinti. Labai nusivylęs buvo Algirdas Sysas, kuris neketina nei palaikyti Nausėdos, nei agituoti už jį, nes dabartinis vadovas nepadarė nieko labai jau socialdemokratiško. Kitas socdemas Julius Sabatauskas tokiame sprendime išvelgė tik naudą Nausėdai. Kandidatui nuo to labai gerai. Ar gerai partijai, tai didelis klaustukas. Susinervino ir buvęs socdemų narys Gediminas Kirkilas. Jis mano, kad Blinkevičiūtė ten nori europarlamentarės algos, bijo prisimti atsakomybę ir nenori imtis lyderystės. Tiesą sakant, nelabai yra patenkintų tokiu keistu socdemų sprendimu. Apžvalgininkai sako, kad teta Vilija akivaizdžiai pasirinko kelią toliau būti blanke europarlamentare. O tai, kad iškėlė ne pavyzdžiui Gintautą Palucką ar pačią save, rodo tam tikrą socialdemokratiškų vertybių išdavystę. Ingridai Šimonytei irgi kelia klausimų politinių oponentų vertybės. Politologė Rima Urbonaitė mano, kad socdemai tiesiog planuoja gerus santykius su prezidentu, nes jau matuojasi valdančiųjų kėdės. Jai visiškai antrina Ramūnas Vilpišauskas, pasak kurio patekusi valdžia, bus lengviau dirbti kartu su prezidentūra. O kaip manot jūs, kas bus, kai Seimo rinkimus laimės socdemai, o prezidento Nausėda? Aš manau, kad dėl visko jie sutars. Prezidentas galimai homofobas, socdemai žmogaus teisėms irgi nelabai kažkada prijautė. Žinau, ką darys. Užsiims visi gėlininkystę. Ir valdantieji žydės kaip rožės, o prezidentūroje grožėsimės narcizais. Skinsiu raudoną rožę ir pranešiu jums tas blitz naujienas. Gražulis neatvyko į sausio 15 dieną suplanuotą teismo posėdį ir štai jam buvo skirta 250 eurų bauda. Kitas Petro suplanuotas žingsnis kol kas neskubėti mokėti baudos, todėl šią dabar turėtų išieškoti antstoliai. Antradienį numatytas dar vienas posėdis, kuriame Gražulis jau planuoja dalyvauti. Deja, beginėjo, nes šio jam rasti nepavyksta, pasak Petro. Nieks nenori jo ginti. Lietuvos aukščiausiasis teismas atsisakė priimti buvusios mokytojos antivakserės Astros Astrauskaitės skundą dėl jos atleidimo iš Juventos gimnazijos. Anksčiau šį sprendimą nagrinėję teismai pripažino jį neteisėtų, bet į darbą Astra gražinta vis tiek nebuvo.
Teismui atsisakius priimti skundą, procesas byloje baigtas. Tikimės, kad Astros neteks pamatyti nei vienoje Lietuvos gimnazijoje. Vilniaus rajone Rokantiškėse šiandien buvo oficialiai atidarytas karinis miestelis, pastatytas per 3 metus, kainavęs 74 milijonus eurų, skirtas Lietuvos kariuomenės kunigaikščio Vaidoto pėstininkų bataliono kariams. Pasak Arvido Anušausko, partnerių dėka kol kas už šį objektą krašto apsauga nėra nieko sumokėjusi. Valstybė per daugiau nei 12 metų išmokėjęs visą 3 miestelių statybos sumą, kas metus mokėdama po 6 milijonus eurų. Pakeista Cezario pjūvio operacijų atlikimo tvarka. Sveikatos apsaugos ministerija leido, kad nuo šiol šios operacijos galėtų būti atliekamos ne tik dėl medicininių priežasčių, bet ir tuomet, kai pageidauja gimdyvės. Tokia tvarka įsigaliojo praėjusią savaitę, kuomet sveikatos ministras Arūnas Dulkys įsakymo atnaujino Cezario pjūvio tvarkos aprašą. Tai Hebrytė, primenu hipotetinį klausimą. Kas būtų, jei rinkimus laimėtų socdemai ir Nausėda? Kaip jie sutartų? Ir šiaip, kai dabar nemažai kandidatų jau pasiskelbė, gal jau galit paspekuliuoti, kas išties gali laimėti rinkimus, arba kas gali išeiti su Gitanu į antrą turą? Pasidalinkit komentaruose savo nuomonę. Ir dar norėčiau paklausti, ar jau pradėjot sportuot? Tipo ruoštis vasarai. Jei per sunku, tai gal į draugiją galit kokį bičiulį pasimt kartu. Kartu visada smagiau būna. Komentarų metas. Komentatorius Tedis padarė stiprų pareiškimą. Jei Timūras uždainuos žemę į Lietuvos, tai Tedis mes gerti. O ką, Tedi, padarysi, jei uždainuosiu aš? Lauksiu pasižadėjimų. O Dypas apie nacionalinį stadioną kėlė labai gerą medinuką. Sako, kad stadionas tikrai bus pastatytas, tik tai neaišku, bum, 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 ant juodo ar ant raudono. Tikrai geras medinukas. O šiandien, ką žinau, tiek medinukų ir tiek žinių. Kiek?